Labas vakaras, gerbiamieji mano video blogo žiūrovai, čia ir vėl aš Juiva ir šiandien pasikalbėsime apie time management, tai yra laiko dalykus, kaip reikia planuot laiką ir vat. O šiandien aš jums parodysiu puikų pavyzdį, puikų nemokėjimo planuot laiko pavyzdį. Tai vat, čia yra šitas pavyzdys. Ir kodėl aš jį jums rodau? Kadangi tai yra video blogas, kurio aš nesuspėjau tiesiog nufilmuot. Nes tiesiog nesuspėjau nufilmuoti jo, nes ir dabar, vat, pavyzdžiui, aš turiu būti darbe už labai greitai. Turiu būti darbe, po darbo tiesiog turiu tiesiai važiuoti į oro uostą ir tada jau manęs laukia mama su kotletais namuose. Tai va, o šią akimirką aš tiesiog bandau susidėti, va čia pamatysit, bandau susidėti savo daiktus, čia bandau kažką irgi padaryti iš jų. Čia yra mano nesuvalgytas sumuštinis, ten yra mano podų krūva ir dar tvarkomi reikalai. Tai va. Čia yra bandymas kažką tai susimanedžinti su savo laiku, bet paskiau šia vat paydei, turėtų alga pareit kažkada man. Labai gerai, nes ten už tas dėžės, kiek aš jas pilnuoju, tai man turėtų kažkas mokėti. Tai va, aš esu su omegojimo šortais šį kartą. Tai va, atsigerkime šį kavos lašą, šį nuostabų rytą. Kaip skanu. Tai va, tai čia mano kompas labai šnypščia, jūs dabar girdėsit, kaip jisai šnypščia. Mano šildytuvas, o, kaip šilta. Tai va, čia yra puikus pavyzdys, kaip nereikia planuot laiko, nes jis yra tiesiog visiškai nesuplanuotas ir aš tiesiog nesuspėjau padaryti šito video blogo. Ir už tai jūs gaunat šitą trumpą short life update'ą, kas vyksta su mano gyvenimu. O su mano gyvenimu vyksta tai, kad aš tiesiog šiandien, nu, rytoj, nu, man teoriškai šiandien, nes aš nemanau, kad aš mėgosiu šiandien, bet kokiu atveju aš skrendu į Lietuvą. Ir grįžtų pas mamą, pas tėtį, pas brolį, pas klecką ir pas tam kitus žmonės, kurie galbūt manęs laukia. Arba ne. Tai va. Tai tokios ir naujienos. Susitiksime iš Lietuvos sekantį video. Ir susitiksime jau po kalėdos. Kada kalėdos? Kelintos šiandieną? 21. Tai čia kalėdos po 4 dienų jau. Kaip greitai, geras. Jo, tai susitiksim greičiausiai jau po kalėdų jaunimas. Ir puikių švenčių, smagių, jaukių akimirkų, daug ten visokių silkių, kad būtų. Ir jo, už tai ir išgerkime dar vieną kavos lašą. Net uždastau kalbėdama. Tai va, linksmų jums švenčių, susiplanuokit savo laiką taip, kad jis ten būtų, kaip jam reikia būti. Ir sėkmės susitikimo trečiadienį, kas bus prieš pat naujus. Ale, kaip įdomiai. Tai va, iki ir čia kažkur dabar turėtų būti knopkė.